Aha, labas rytas. Sveiki visi. 11 valanda, esame neįprastoje vietoje, Martino Mažvydo bibliotekos laiptai, matote, renkasi mokinukai, vyksta ekskursijos, na žodžiu, verda gyvenimas ir su vasaros atėjimu į mūsų gyvenimą iš tikrųjų keičiame vietą, išbandome naujas erdves, kviečiame žavingus nuostabius žmonės pokalbiui prie kavos, apie knygas, apie gyvenimą ir šiandieną fotomenininkė Jurga Nusauskienė. Sveika. Labas. Kaip ir visiems klausytam. Puikiai, kaip visada. Rytas, pietus, kas tau vakarienė? Žinai, per visą naktį kažkas tai nemiega ir jau vakarienė arba pusryčiai. Jo, šiandieną man jau, sakykime, tokia arti popietės, nes dieną pradėjau anksti, turėjau dar keletą verslo susitikimų. Ir vėlgi turbūt negalėčiau sakyti popietę, nes nežinau, kada baigsiu savo dieną, greičiausiai kitos dienos ryte, nes turiu labai intensyvų ir žavingą grafiką. Fiksuosiu du nuostabius automobilius, tai turime numatę ir dieninį, ir naktinį užsifilmavimą ir užsifotografavimą. Mm-hmm. Mano meilė, mano aistra gyvūnam tebesitėsi, dirbsiu su Jaguar automobiliais, taip kad diena bus tikrai intensyvi. O gerai, kam taisyklės neaiškios, tai dar kartelį jas pamenu, rašykite, klauskite, Jurga, šitame laikotarpė, kiek mes čia būsime atsakys ir jeigu turbūt bus labai geri, tai dar kartelį ir atsakys atskirai jums, asmeniškai atrašys žinutės. Būtinai. Jurga, tu pasidalinai mūsų? Taip, aš pasidalinau ir galiu tik tai parodyti. Ne, aš noriu pasakyti, taip, yra pas mane pasidalinta. Taip, mes jau visur pasidalinė, aš tik noriu parodyti, kadangi nežinojau, jog čia bus tokia puiki mano kolegų paroda apie Afriką, o gal ir gerai, tai atsinešiau geriausiam klausimui. Nepatogių klausimų nebūna, nepatogias būna tik tai kelnes. Tai geriausio klausimo autoriui aš pasiruošus padovanoti savo ir savo buvusio vyro ir dar kelių kolegos bendrą knygą fotoalbumą Azijos dvasia, kur iš tikrųjų galima bus paskaityti puikius geografo Ryto Šalnos tekstus ir pamatyti ganėtinai unikalius vaizdus. Tai aš tvartysiu, o tu pasako, gerai? Gerai. Aš tvartysiu, kad visiems dabar pradėtų seilės vaikėti ir kad jie turėtų interesą ir iš karto dabar mums rašytų ir klausų. Jurga, kaip atsirado tavo gyvenime fotografija? Kada tai įvyko? Mano gyvenime labai daug dalykų gerų nutiko ir tikiu, kad nutiks dar dėka smalsumo. Manau, kad tai nėra įda, manau, kad tai yra... Taip, ir varikliukas, kuris veda pirmin ir... Labai gražia fotka dabar atsivirčiau, tai dėl to visiems... Čia, pavyzdžiui, mes matome, aš truputėlį atsiprašau, nukrypsiu makaronus. Tai yra vienas iš mitų, kad makaronai yra italų nacionalinis patiekalas, nes jie iš tikrųjų gimė Kinijoje, kaip ir daug puikių išradimų, ir tai yra iš ryžių rankinių būdų daromi makaronai. Aš galvoju, kad čia kažkokios, žinai, siūlai, minimum, kokie audiniai paruošti. Tai va, fotografija atsirado iš smalsumo mano buvęs vyras, nuostabus žmogus, Ričardas Rusauskas, jisai pirmas... įžengė į šitą įstabų kūrybos pasaulį ir man tiesiog būdavo labai neįdomu laukti, kol ten susifotografuos kokį nors vabalą, dar kažką. Ir po kažkiek laiko aš tiesiog pasiėmiau fotoaparatą ir dabar jau beveik 20 metų žvelgiu per jo objektyvą į pasaulį. Ir labai džiaugiuosi, nes sąlytis su muzika mane išmokino ne tik klausyti, bet ir girdėti, o sąlytis su fotografija ne tik žiūrėti, bet ir matyti. Gerai, tokį nedidelį intro. Užsiminėjai apie muziką. Taip. Tai dabar jie lygiaverčiai dalykai, fotografija, muzika, ar tai vienas kitą papildo ir vėl iš kur tas muzikinis pasaulis. Na, kad dukra muzikuojanti, puikiai atlikėja, mes visą tai žinome, bet na, tave irgi matome projektuose, bet kiek tau yra svarbu ir kaip čia atsirado vėlgi tas muzikinis pasaulis į tavo gyvenimą atėjo? Čia aš atėjau į tą pasaulį, o ne jisai, į maniškį ir istorija labai sena, tai viskas prasidėjo Napoleono laikais, kai mano prosenelis buvo Napoleono armijos muzikantas ir jisai įsižiūrėjo į žavę lietuvaitę ir nuo tada prasidėjo mano visa giminės dinastija, kur iš tikrųjų dauguma narių yra iki šių dienų muzikai. Mano garbų seneliai buvo abu muzikai, mano mamytė yra iš garsios, garbios Vasiliauskų giminės, tai yra Vasiliauskų dinastija, kur visi septyni broliai sesės yra žymus muzikantai, dėdė Bernardas buvo ilgą laiką arkikatedros vargonininkas, kitas dėdė Evelinos Krikšto tėvelis yra profesorius violončelistas grojantis Vilniaus kvartete. Ir visa giminė yra muzikai, teta, kompozitorė.
Taip, kad aišku, natūralu, kad mano vaikai jau tos genus tik tai perėmė, kaip ir aš esu, sakykim, tas, na, genų nešiotojas, kuris genų fondas, taip, genų fondas, geras, taip. Turint omeny, kad mano buvęs vyras, taip pat muzikas irgi iš puikios Anusauskų giminės, tai aišku, Evelina gavo, jo, gavosi klasika su džiazu, toks geras miksas. Tai va, o fotografija, kaip ir, sakykim, visiškai kitas rytis, atklydo labai, labai įdomi, labai netikėtai. Mes su vyru pradėjom fotografuot, pradėjom keliaut ir buvo turbūt du tokie tarpsniai, kurie padarė didžiulį įtaką. Tai visų pirma, Rimantas Dichavičius, kuris mus labai palaikė ir skatino. Mes kartu su juo darėme keletą renginių ir jisai mus mokino žiūrėti, matyti, labai daug pasakojo ir tai turėjo tikrai didžiulį įtaką. Ir antras žmogus, kuris tikrai kaip ir krikštatėvis galima netgi būtų laikyti, tai yra Antanas Vinkus, kuris, būdamas ambasadoriumi, pamatė mūsų nuotraukas ir sakė, aš noriu būti pirmas, kuris padarys jūsų parodą. Ir nuo tada mes į savo spalvotus paveiksliukus pradėjom žiūrėti kitaip. O po to jau viskas savaime, albumai, parodos, pristatymai ir visas kitas gyvenimas. Daug parodų įvyko gyvenime? Virš 100 turbūt tikrai, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje, taip kad... Ir dabar yra. Specializacija. Klausimą turim. Sugrįšim prie specializacijos. Na, čia kadangi labai daug garso, vis dėlto priversta aš pakartoti klausimą, kokia nepatogiausia situacija, kurią teko fotografuoti, arba pati buvai toje situacijoje, arba pačią situaciją nufotografuoti, kokia nors teko. Kad turbūt nebuvo. Aš labai dažnai atsiprašau žmonių, nes kai paimu fotokamerą rankas, truputėlį tampu neadekvati, nes tada susifokusuoju tik į taikinį ir galiu nematyti net ir gerų bičiulių šalia, bet žmonės ant manęs nelabai pyksta, kad aš net galiu nepasisveikinti. Dažnai mane galima išvysti gulinčią ant pilvo, ypač dabar, kai dirbu su automobilių sportu, nes tai yra gražu tas apatinis rakursas, taip kad aš jau žinokit įpratus visokiose situacijose dirbti ir medžiuose ir ant tvorų, ta prasme, amžius šiandien nieko nepadeda lytis taip pat. Bet ar nesinori tokio truputėlį patogesnio varianto, na, tarkim, pasivartyti pataluose, o čia kažkokia vis tiek ekstremalios situacijos, moteris atstaiga krenta į purvą, fotografuoja tos automobilius ir kodėl automobiliai, kas čia per užgaidą tokią keistą. Labai tikrai irgi yra įdomi istorija, kodėl automobilį, aš negalėčiau atsakyti, kodėl. Tai 15 metų fotografavau laukinę gamtą ir po to ryšim su pokyčiais asmeninėme gyvenime aš buvau sudėjusi fotoginkluotę ir net nesitikėjau, kad grįšiu į šitą kūrybos pasaulį. Ir kartą draugai tiesiog pasikvietė į ralį, pasižiūrėti, prasiblaškyti ir aš sužavėta to garso, greičio ir tikrumo. Čia ir dabar pajaučiau begalinį vidinį impulsą fotografuoti. Pasiskolinau fotoaparatą ir galvojau, kaip aš tuoj pat padarysiu begalę nuostabių kadrų. Nes jeigu aš pagaunu skrandantį paukštį, negi aš neužfiksuosiu mašinos. Deja, per pirmus tris ralius aš nepadariau nei vieno kadro, kuris man patiktų. Ir pagavau kadrą. Kad reikia nugalėti, būtinai to, ko nežinai. Aš nekovojau. Man tiesiog buvo veniškai įdomu. Pamačiau tokį pasaulį, kuris man buvo visiškai naujas ir mane tiek užkabino, kad iki šiol, 4 metus fiksuodama automobilių sportą, aš nubundu naktį ir galvoju, va šitoj lokacijai aš dar nefotografavau. Arba kaip padaryti kokį nors sumanimą. Prasme, nu, tai yra ne darbas. Jeigu tai žiūrėt kaip į darbą, tai yra tikrai per sunku. Tai yra gyvenimo būdas. Jurga, vis tiek noriu paprieštarauti. Nu, vis tiek tai yra būdas, tai yra interaliai, taškas. Tai yra gražu, tai yra dinamiška, tai visas dulkės galima išsipūsti. Be abejo, kad tai yra ne spa centras, bet man nepaprastai patinka. Tai tos sąlygos neaiškios, lys, nelys, ten sniks, nesniks. Nėra blogo oro, yra tik neteisingi rūbai. Viskas yra pritaikoma. Nu, viskas čia tokie, žinai, savoka, kuri, žinai, visi pasako, visi mes ją žinom, bet tai nebūtinai nuo to yra geriau. Na, tai tikrai, jeigu tu apsirengi tinkamai, viskas yra tvarkoj. Beje, per lietų fotografuoti yra nuostabu, nes yra labai gražios spalvos ir tas tiškantis vanduo, tai nu, man tai yra labai gražu. Gerbiu, lenkiuosi, tikrai, bet patalai irgi gerai. Aš labai mėgstu ir masažus, ir patalus, ir kaspinėlius, ir aukštakulnius, viskas su manim gerai. Buvo periodas, kai aš keliaudama, iš tikrųjų, naidavau didžiulės distancijas su sunkia kuprinė, kur ne kiekvienas vyras įveiktų, ar ne. Ir po to aš pakliuvau į televizinius projektus, kur man išklyjavo blakstienas, uždėjo aukštakulnius, aš maniau, kad aš mirsiu. Natūraliai, man buvo taip, va čia buvo ekstremalu.
Ir iš tikrųjų aš supratau, kad yra blogai, aš kažkur jau pamečiau savo moteriškumą, tada turėjau diskusiją su savim, pasikalbėjau, supratau, kad būtinai reikia laikas nuo laiko iš tikrųjų grįžti savo prigimtį ir dabar manau, kad viskas tvarko yra. Pakalbėkime apie knygas. Taip. Kad šitą knygą dovanosim ir kažkas tikrai apsidžiaugs ir manau turės gerą laiką ją vartydama ir džiaugtis tais nuostabiais darbais. Bet pačiai, kiek jinai knyga, kiek jinai, kodėl atsirado fotoalbumai, kodėl, na, kaip nuo vaikystės vystėsi tavo santykiai su knyga? Kaip jau sakiau, su iš muzikos giminės ir mano mamytė, nuostabi smuiko pedagogė. Jinai nuo 5 metų mane pastatė prie ežero, kad būčiau grinam orio ir pradėjo mokinti groti smuiku. Nu, kad būtų du viename. Man tas visiškai nelabai patiko. Ir aš baigiau Čiurlionio menų gimnaziją, kur man patiko viskas išskyrus mokslą. Tokia yra praktika vykdoma. Vaikus taip. Pastatome prie ežero. Taip. Šitai man skamba labai literatūriškai ir labai teatrališkai, bet... Taip tikrai buvo labanoro gyriai. Va, bet aš ketvirtoj klasėje atradau maždaug dvi formulės. Pirma, sportas lygų trauma, aš galiu negrot. Ir man labai patiko sportas. O tai nori pasakyti, traumuodavai, jis visai. Aš tiesiog sportuodavau, o tada jau atsirasdavo, jo, viskas savaime. Antras dalykas, tai iš tikrųjų rasdavau visokių būdų susirgt, nebūtinai iš tikrųjų, ir neįti mokyklą. Ir tada man buvo knygos ir dar kartą knygos. Perskaičiau visą didžiulę mamytės biblioteką, perskaičiau visą Čiurlionio menų gimnazijos biblioteką ir valgiau viską aplinkui. Ir po šiai dienai knygas labai myliu, nes kadangi mano profesija yra kreatyvinė, manau, kad knygos yra pati teisingiausia mankšta kūrybai. Nes žiūrėdami puikų filmą, mes jau gauname galutinį suformuotą vaizdą. Kaip atrodo herojus, kokios yra spalvos, ten visa kita. Skaitydami knygas, mes laviname vaizduotę, nes mes kūrėme viską savo sąmoniai, ar ne? Ir tai iš tikrųjų yra, mano supratimu, būtina žmonėm, kurie dirba su kūryba. Taip, kad knygas aš labai myliu, po šiai dienai tikrai jas skaitau. Atradau labai gerą formulę. Knygas skaitau tas, kurias man rekomenduoja mano draugai, bičiuliai, kurie šiek tiek mane pažįsta ir iš tikrųjų visos paskutinios knygos buvo man labai įdomios, labai puikios, ganėtinai skirtingos, bet paliko savo gerą įspūdį. Nes iš tikrųjų, mastant, kad iš tikrųjų kokia yra dabar pasiūla visom kalbom, kadangi žmonės tikrai šiai dienai neapsiriboja tik viena kalba, tai aš manau galima paskęsti knygų jūroje ir kaip iš tikrųjų įsigrininti tai, kas tau patinka, na tikrai visų knygų mes turbūt nespėsime perskaityti. Kokias knygos šalia dabar, šalia tavo lovos, kurias skaitai labai ir kokios temos tau įdomios yra? Visada skiriu laiko, bet tai gal net nebūtinai ir knygos būna, tai yra mokslui, nes manau, kad kai žmogus nustoja lavėti ir tobulėti, jis iškart pradeda eit atgal, tai skiriu daug laiko savo profesiniai veiklai, kaip dar geriau, įdomiau, kūrybingiau atlikti tai techniniai sprendimai įvairiausių. Štai mokausi. Taip, mokausi. Iki šiol labai sėkmingai, tai kartais tiesiog perku pamokas pas mokytojus, kartais tai darau savarankiškai internetu, kartais skaitau literatūrą. Labai sprašau, nes labai yra tokia specifika. Vat būtent mes dabar grįžtam prie to klausimo apie specializaciją, ar ne? Mm. Tai vėlgi tai yra, kas yra technika, tai yra kompozicija. Kokios tos yra knygos? Manau, kad matymą, kaip ir klausą, žmogus turi turėti prigimtinį, nes tada tik tai gali daryti tai, ką tu nori daryti susijusią su vizualiniais menais. Vienok visų kitų dalykų galima išmokti. Literatūra, kiek aš skaičiau, jinai duoda labai daug techninės informacijos, bet nemačiau knygos, kuri padėtų atrasti savitumą. Man labai pasisekė, kad aš, kai atėjau į automobilių sportą, mano kolegos, kurie yra fotografai, šiaip automobilių sportas yra berniukų smėlio dėžėje. Ir aš beje susidūrėjau su diskriminacija. Neduoda žaislų savo, nesidalina. Jo, tai va. Bet jie yra velniškai stiprus. Ir aš gan greičiau uždaviau klausimą, kuo aš skirsiuos nuo 14 puikių fotografų ant to paties kalnelio. Ir aš manau, kad kova trūksta, tai iš tikrųjų informacijos, literatūros, kaip ieškoti savitumo savo braižo, nes nesvarbu, ar tu fotografuoji vestuvės, ar tu fotografuoji gamtą, ar portretus, ar erotiką, turi atrasti savo stilių. Čia kaip su muzika. Jeigu tu dainuosi coverius, kaip tu gerai bet liktum, tai tu tik ir dainuosi coverius. Ir tave iš karto sugretins su žvaigžde, tu iš karto parodysi, kuo tu esi prastesnis, nes tu vis tiek neatliksi taip kaip originalas. Tai manau, kad savitumas yra kūryboje ir ne tik kūryboje, bet kur ir versle, iš tikrųjų yra didžiulis pranašumas.
Jurga, dabar tu man pasakai apie diskriminaciją. Iš tikrųjų, tai negana to, kad tu tenais po tos purvus voliojasi, ateina tokie rimti vyrai. Tiesioginė ta žodžio prasme. Taip, tiesioginė, gerai, kad ir tau patinka tos purvus, nes nesvarbu, gerai, čia jau pasirinkimas žmogau. Bet aš dabar matau tikrai, iš tikrųjų, tos vyrus, kurie fotografuoja ir staiga, jinai ant to pačio kalnelio nori užsiimti savo gerą poziciją, kad pagauti gerą kadrą ir ateina toks, žinai, pasitrauk, mergaitė, ir dar va tokia špilka, žinai, nu, kaip tada su jais elgtis? Žinok, nu, visos bakterijos smulkios ir gajos, tai turbūt man tas galioja. O šiaip, savo autoritetą aš turėjau nusipelnyti darbu ir tikrai lengva nebuvo, nes per tą laiką, kol aš nefotografavau, technologijose įvyko toks lūžis, kaip nuo Nokia 330 iki iPhone'o. Ir kai aš vėl paėmiau fotoaparatą ir supratau, kad aš nieko nemokau, teko nuleisti uodegą, ausis, užsiklijuoti žalią lapą ir pradėti viską nuo nulio. Bet viskas gerai. Su tuo tave ir sveikinu, nes aš tikrai vaizduotą dabar įjungiu ir supratau, kas tai galėtų būti klausimą turime. Koks mūsų mėgstamiausias knygoje puslapis va šitoj? Aplamai. Ai, puslapis, žinai, kaip būna pratarmė, epilogas, žinai, ar pavadinimas, viršelis. Jeigu knyga yra skani ir vertinga, tada turbūt paskutinis, kai tu perskaitai ir galvoji, dieve, kaip gera, kad aš praleidau šitą laiką su šitą knygą. Bet labai geras klausimas, žinai, niekada nesusimašiau, iš tikrųjų. Aš taip pat, taip, iš tikrųjų, tai tikrai. Bet pavyzdžiui, aš žinai, iš kitos pusės pagalvojau, kad tarkim knygą iš tikrųjų aš pirkčiau ir, na tarkim, kas mane patraukė, ateini į knygyną, ten ta, kaip ir sakiau, ta masė knygų ir kaip tu rinktumės, aš turbūt žinok, vis dėlto rinkčiausi pagal pojūtį, aš žiūrėčiau vaizdą ir kaip jinai pateikta, na aš vizualistė, man labai yra svarbu, kad žinai toks. Aš manau, kad šitam informacijos raute nuotrauka, fotografija turi tą privilegiją, kai jinai per, sakykim, vieną stop kadrą gali ištransliuoti visą istoriją, visą pasako. Ir visą emocijų spektrą. Tai yra daugiau negu ten 5 puslapiai A4 kažkokios, tai sakykime, informacijos ir emocija, jinai iš tikrųjų veikia žmogų labai stipriai. Mes dažniausiai, pirkdami ten kvepalus arba kremą, mes net negalvojame, kodėl mes pasirenkame vieną arba kitą, ar ne, mes arba perkame arba ne. Ir tikrai nemastame, kad ten yra galbūt visas universitetas mokslininkų, kurie galvoja, kaip įpakuot, kaip pateikti, kokia turi būti reklama ir visa kita. Tai taip, aišku, vizualinėse dalykuose yra begalė visokių dalykų, kurie padeda įtakoti žmogų, kad jisai pasirinktų kažką. Vėlgi, turbūt jokios naujienos nepasakysiu, kad mes iš tikrųjų dabar priėmam pasaulį paveikslėlių pavidalę. Žinai, jeigu tarkim Facebook'e nėra tenais kažkokio nuotraukytės, kurį tave patrauktų, tu gali tos informacijos ir neįskaityti. Tai manau, kad vaizdas yra labai stiprus dirgiklis šiai dienai ir labai užima didelį reikšmę jūsų gyvenimą. Tuo pačiu yra atsakomybė. Aš tarkim visada jaučiu didžiulę atsakomybę ir ne pasirinkdama, kokį portretą žmogaus aš pateikiu viešinu. Ir pavyzdžiui, dirbant kartu su Benediktu Vanagu, su viena iš jo fotografijų, man visada yra didžiulė atsakomybė, ką aš parenku, kaip tai yra žmogus parodomas ir ištransliuojamas. Kiek dabar yra išleista albumų fotografijų? 4 knygos fotoalbumai ir 4 knyga turi labai linksmą istoriją. Aš žinau, kad pas jūs klube buvo Benediktas ir pasakojo, žiūrėjau kaip tik tą laidą ir šiek tiek jam prieštarausiu, pas mus kažkaip visą laiką, mūsų ryšį. Gerai, mes abu pasikviesime kokiam po poros mėnesių, kad galėtume padiskutuoti. Iš tikrųjų knyga Oskaras evoliucija viena Dakaro istorija gimė iš mano prieštaravimo, kai Benediktas pasakė tokią frazę, kad nuotrauka turi svarbą vertę čia ir dabar. Nes po to jis niekam nebereikalinga. Aš galvoju, nebūtinai, bet galvoju, kaip jam tai parodyti. Ir tuo metu vyko vienas iš pasiruošimų Dakarui, kur dar tuometinis Oskaras, jo bolidas buvo surinkinėjimas rankiniu būdu, man tai buvo kosmosas, tai yra meno kūrinys surinktas rankiniu būdu jo valdose. Ir aš jau turėdama tą idėją fiksavau visą ciklą. Į Dakarą manęs niekas nepasėmė, nes aš moteris ir moteris laivė yra blogai, bet aš gavau medžiagą reikiamą iš kolegų ir grįžus vėlgi padariau tam tikrą ciklą ir aš norėjau parodyti 2 asmenybių, tai nėra knyga apie techniką, yra apie automobilius. Tai yra 2 asmenybių, Oskaro ir Benedikto, evoliucija ir sąveika tam tikrom aplinkybėm. Nes man sportiniai bolidai nėra tik metalo krūva. Aš juos myliu. Tai ir aš juos žiūriu kaip į gyvą darinį.
žinai, man automobilis tikrai, na, aišku, kurį aš vairuoju, tai mes jį su asmeninėm ir vardus duodam ir visą kitą, tai jau mano visai ką. Bet šiaip iš principo man automobiliuose, žinai, svarbiausia yra spalva. Nu, labai primityviai, banaliai, sakau, bet tikrai. Ir kad būtų iš aukštai galima sėdėti ir, nu, ta prasme, nu, matyti visą situaciją. Bet, vartant būtent šitą knygą, apie kurią dabar šnekame, aš pastebėjau, kad jinai, va, dabar aš savo įsivardinu, kad jinai tikrai labai moteriška. Jinai yra per tuos technologinius dalykus, tai kas yra kažkokie traikteliai, varšteliai. Nieko nesuprantu automobiliuose, aš iki šiol matau tam tikras formas, dalykus ir labai dažnai yra pervertinamas modelis, kai galvojama, kad jis viską lemia. Manau, kad fotografo būsena yra nemažiau svarbi. Jeigu man gražu, tai ką aš matau, yra didžiulė tikimybė, kad nuotrauka bus taip pat graži. Ir nesvarbu, ar tai yra tapaluota dalis, ar tai yra suprakaitavęs piloto veidas. Taip, bet aš noriu ką ir pasakyti, paantrinti, kad būtent tos nuotraukos yra labai meniškos. Jos tiesiog, labiau sakyčiau, moteriškos negu vyriškos, žinai. Ir iš tikrųjų daugiau tokio turi, na, iš tikrųjų kaip meno kūrinį, tu nelabai net suprasi, kas tai galbūt yra. Ačiū labai. Aš manau, kad menas neturi lyties, taip kaip Oliveris puikiai gamina, aš manau, kad aš turiu teisę fiksuoti automobilių sportą. Na, aš tai džiugiuosi, kad iš tikrųjų yra žmonės, kurie nebijo, sudalyvauja. Na, galų galia, aš vis dėlto įvardinsiu, kad tai yra konkurencinė truputėlį tarpė ir atskleidžia visiškai kitokius kampus. O tu žinai, ką reiškia žodis konkurencija? Mes jį dažnai vartojam. Bėgti greta. Tai nereiškia smugdyti kitą. Okay. Už tai mano stiprus kolegos yra mano mokytojai ir aš labai jiems dėkinga už tai. Su tokiu požiūriu galime labai toli nukeliauti. Viskas. Tai aš ir bėgu. Skaitom, mes rodom okay. ženklus. Ir ką mes šiandieną turime ir ką mes pasakysime, kodėl okay. būtent šitos knygos. Okay. Tai yra viena iš knygų, kurią man parekomendavo, padovanojo mano draugė. Tai yra moters beje, Rūtos Vanagaitės knyga Nebabu vasara. Ir tai buvo dvi knygos paskutinės, kurias aš skaičiau, kur aš mačiau, kad iš tikrųjų atradau tai, ką aš pati cituoju dažnai kaip savo tekstų, savo žodžius, pasirodo kažkas kitas lygiai tą patį žodį parašė. Taip, nieko naujo nėra, čia yra ir gerai, ir blogai. Tai... Kaip sakai, konkurencijos nėra, tai bėgimas greta. Taip, aš tai stengiuosi visada pasiimti patirtį, jinai nebūtinai turi būti gera, bet jinai yra vis tiek labai vertinga. O tavo gyvenime daugiau yra dalyvau, žinai, aš susitinku dabar su pašnekovais bekalbant, kad dažniausiai žmonės dabar skaito biografinės knygas, kažkokio savi analizės, paieškų visokiausios, nuo tokias tyriamasias galbūt. Kokių pas tave knygų yra? Labai skirtingų, tikrai labai skirtingų, tai nuo grožinės literatūros iki taip ir publicistinių knygų. Neišskirčiau vienos ir ties turbūt mažiausiai myliu poeziją. Tiesiog, man atrodo, kad jos reikia labai ilgai ir daug skaityti, kol gauni. Galbūt, bet galbūt prieisi dar tą tarpsnį. Aš žinai, gyvensiu 150 metų, čia yra nepokštas. Laiko. Man dabar yra dar paauglystė, kaip mane erzina vaikai, sako, tau tuoj spogai pradės atsirasti. Matyt, aš iki poezijos dar nesubrandau. Puikiai, po 100 pradėsime poeziją skaityti. Gerai, tai tada dabar prie mano atgaitę. Ok, taigi skirsnis 13, labai geras skaičius, nes esu neprietaringa, vadinasi, problemų nėra. Arba dar viena dzenbudizmo pamoka. Tikrai tiesos čia ir dabar nežinojau, kad tai yra ištakos iš dzenbudizmo. Ir yra citata, priimkite viską, kas įausta jūsų likimo raštus, nes kasgi daugiau galėtų taip labai jums tikti. Markas Aurelius jau tą sakė. Būdą nušvitimą apibūdino taip, tai yra kančių pabaiga. Kodėlgi mes kenčiame? Todėl, kad visą laiką ko nors gailimės arba ko nors siekiame. Tai yra, gyvename arba praeityje, arba ateityje, nes dabartis mūsų kažkodėl netenkina. Nenorime susitaikyti su tuo, kas yra, ir priimti to, kas yra. Ak, ateis diena, kada vaikai užaugs ir aš galėsiu. Kai nebereikės rūpintis mama, kai ateis pavasaris, vasara, žiema, pensija, kai turėsiu pinigų, kai parduosim, pirksim būtą, pakeisim mašiną ir taip toliau. Sakoma, kad yra du keliai į kentėjimą. Viena – negauti to, ko nori, kita – gauti. Tas pražutingas žodis – kai. Kitas pražutingas žodžių junginys – taip, bet. Taip, aš galiu būti laiminga, bet kaip su mama. Taip, aš galiu skirti laiko sau, bet kaip su pietumis. Taip, mes galime važiuoti atostogų, bet kaip su kalėdų dovanomis. Edgardo Tolė knygoje visa išmintis sukasi apie vieną sakinį – viskas yra dabar. Juk iš tikrųjų praeities nėra. Mes ją kadaise išgyvenome ir tuomet tai buvo dabar.
mes ją prisimename, graužiamės, ilgimės užuot gyvenę dabar. Ir ateities juk nėra, kai ji bus, tai bus dabar. Mes ateitį projektuojame, ilgimės, bijome, planuojame, užuot gyvenę dabar. Pamokant istoriją. Du budistų vienuoliai ėjo keliu, po lietaus jis buvo patvinęs ir klampus. Prie kaimą jie pamatė jauną moterį, bandančią pereiti į kitą kelio pusę, bet purvas buvo gilus ir ji būtų sutepusi savo šventinį kimono. Vyresnis iš vienuolių pakėlė moterį ir pernešė į kitą kelio pusę. Vienuoliai ėjo tylomis kelias valandas, kol priejo šventiklą. Tuomet jaunasis vienuolis paklausė senojo, kodėl tu taip padarei, kodėl pernešiai moterį per kelią, juk mums vienuoliams tai nepridera. Senasis vienuolis atsakė, aš paleidau moterį iš glėbio prieš daug valandų, o tu vis dar ją neši. Viskas, čia tokia yra išmintis, kad na, visi apie tai žinome, bet kodėl mums nesikelti kiekvieną rytą ir nesakyti dabar, šiandien ta vienintelė diena ir dabar mums reikia gyventi ir džiaugtis gyvenimu. Labai klausimas, taip? Kokios pagrindinės vertybės? Turbūt labai sunku išskirti vieną vertybę, vieną mėgstamiausią knygą, vieną tiesą. Nėra vienos tiesos, kaip ir vieno drabužio, kuris tiktų visiems, ar ne? Tai pagal tam tikras aplinkybės mes jas galime, sakykime, papildyti arba keisti. Vienok, aš pačia didžiausia vertybė turbūt laikau laiką. Kuo toliau to supranti. Tai yra ta nykstanti tai vertybė, kurią mes kiekvienas galime savo asmeninę raudoną knygą įsirašyti. Tiesiog anksčiau tikrai nesusimazdydavai, tos laiko ribos būdavo begalinės, o dabar tikrai tokia ateina štai, ta išmintis. Reikia mėgautis čia ir dabar kiekvieną akimirką, gyvent gyvenimą pilna burna. Aš esu netikinti, netikiu jokia religija, jokiais horoskopais, netikiu pomirtiniu gyvenimą, už tai noriu iš tikrųjų viską išgyvent patirti pilnavertiškai čia ir dabar. Jurga, labai greitai pažaidžiam, nes laiko limituotai, sakykite, kiek to laiko turime. Gerai, įsijungiam pasąmonį ir greitai atsakome. Miškas ar jūra? Miškas, nes ten žvėris. Ir jaguarai. Dainuoti ar šokti? Šokti. Gaminti ar valgyti? Šokti? Kas taip, dabar? Be proto mėgsti šokti. Nuo vaikystės mėgau ir dabar tebe mėgsti. Na gerai, gaminti ar valgyti? Gaminti. Sultis ar pienas? Sultis. Pieno visai nevartoju. Dovanoti ar gauti dovanų? Dovanoti, vienareikšmiškai. Kalbėti ar klausytis? Kalbėtis ar klausyti? Klausytis. Aš kaip mėgstu kalbėti. Koncertas ar spektaklis? Spektaklis. Spektaklis. Nes gerai. Jisai gali būti integruotas su muzikinė dalim. O kaip čia praktiškai ir tą sujungiam. Gerai. Fotografuoti ar būti fotografuojamai? Fotografuoti, žinoma. Toks keistas klausimas. Bet čia Laura prašė. Vyturys ar pelėda? Viskas viename. Sugrįžkime prie spektaklio. Taip. Spektaklį. Kokie, čia dar atsinešiai tris knygas, kurias norėsi parašyti, bet mes taip pamatysim. Jo, rekomenduoti, jo, kurias po to jau pamatysime tikrai vėlesniam laikotarpiu, aš tik tai greitai parodysiu, kas tai yra. Taip. Bet iš tikrųjų, žinai, aš norėjau, kodėl apie spektaklį paklausti, bet vieną greitai, kita po to bus išrašyta, kas kam bus labai įdomu, jie pasižiūrės ir pasianalizuos, kita, ir aišku, kurią pasikreitėm šiandieną. Dabar tik tai klausimas apie spektaklį. Kokią inscenizaciją literatūros norėtum pamatyti teatro formoje? Na, kadangi vis tiek mes kalbam apie knygos teatrą, nesvarbu, kad knygos teatro yra dabar atostogos ir mes turėtume atsipalaiduoti nuo kažkokių tokių, vat, žinai, sezoninių reikalų, bet na, aš noriu tik tai visiems pasakyti, kad tikrai teatras nepasibaigė vasarą, mes vasarą šokam į kūrybinius procesus ir dabar vat, jau džiaugiausi prieš tai, nes atlėkiau iš Kestučio Kasparavičiaus namų. Būtent vaikišką spektaklį darysim literatūrinę inscenizaciją, bet apie tai vėliau, dabar grįžtam prie spektaklio, kurį norėtum pamatyti. Tai turbūt ilgai galvojau ir turbūt bus labai... Kuris buvo LNK vadovas. Taip, ir Amber Seilo, manau, ideologinė siela, po ko ir gimė jo knyga Audroje arba kaip nepaskesti. Tai labai įdomi knyga, kur Paulius apjungė savo vairią pusišką patirtį. Tai nėra romanas ir aš manau, kad spektaklį būtų ganėtinai sudėtinga pastatyti, bet tai būtų geras iššūkis, nes kažkada aš vaikystėje perskaičiau, man labai patiko Hemingvėjaus įžvalgą, kad tam, kad tu pasakytumėj, kad žmogų pažįsti, čia iš Moby Dicko yra citata,
Bijau suklysti tiksliai skaičiuose, tu turi praplaukti 4 berods kvadratinių metrų kajutėj su juo ten kažkiek tai metų, kad tu pasakytumėj, kad tu žmogų pažįsti. Mm-hmm. Tai Paulius yra buriuotojas, kapitonas ir iš tikrųjų tiek, kiek aš turėjau progą su juo bendrauti ir jį pažinti, yra mano bičiulis, yra begalinės ramybės žmogus, gebantis suvaldyti tam tikras situacijas. Būtų labai įdomu pamatyti spektaklį, manau, kad iš tikrųjų būtų įdomi interpretacija, kur perteikta būtų visą tą knygos istoriją. Labai įdomu, jis turi šalia labai nuostabią moterį, draugę mano, tai Nijolę Narmontaitę. Niekada nebandė nei ką nors perskaityti iš Pauliaus literatūros? Neteko man girdėti. Na, tiesiog, gal tikrai nereikia šeimyninių reikalų kišti į kūrybinius procesus, nes kartais ne visą laiką tai padeda. Tai galbūt iš tiesų gerai pamastysime apie tai. Ir tada, na ką, darome selfie, mes turim dar laiko klausimams, kiek mūsų mes laiko iš vis turime. Visiškai rodo taip surauta. Nuostabus laikas. Gera, ačiū man taip pat, tikrai. Gera, nežinau, dabar jau net popietė turbūt. Ne, priešpietė, Jėzus mane kaip tai. Tiesiog laikas. Nebūtina prikabinti etiketą. Taip, iš tikrųjų, dėl to, kad tu čia, Mažvydo bibliotekoj, truputėlį tas laikas įgauna kitokį ritmą ir kitokį suvokimą, nes tu pradedi mąstyti, kiek šitai erdvei yra laiko taip. Iš principo. Taip. Tai tada... Ir kiek čia glūdi išminties. Taip, ir kiek čia visko paslėpti, ir kiek čia yra ką paskaityti. Žodžiu, man buvo labai smagu. Man taip pat. Labai ačiū labai. Dieną, labai man smagu, kada moteris eina greta, nekonkuruoja, o eina greta, labai graži šita sentencija. Tikrai linkiu nuostabiausios vasaros gražių potyrių, aš manau, kad tikrai Jurgą matysime ne vienoj fotoalbumo pristatymė ir galbūt ne vienoj knygos prezentacijoje jos pačios parašyti. Ačiū tau labai. Ir tas taip pat. Tai selfis. Mhm. Ai, dovana dar iš mūsų rėmėjų. Kaip puiku, ačiū labai. Ir susitiksim kitą savaitę, trečiadienį, 11 valandą. Manau, kad čia. Ačiū tau. Iki. Telefonas, mūsų telefonas.